Pamokos tema – jaunas žmogus literatūroje. Džeromas Deividas Selindžeris. Jurga Ivanauskaitė. Visais laikais jaunas žmogus buvo ir bus viena svarbiausių visuomenės dalių. Todėl labai svarbu, kad jaunimas būtų teisingai ugdomas, turėtų visas galimybes saviraiškai, tobulėjimui, siekiams ir klaidoms. Juk iš klaidų visi mokomės. Todėl nereikia stebėtis, kad literatūroje jaunimo tema taip pat labai svarbu.